padėti silpnam, sergančiam, bejėgiui. Tai kilni misija, kurią pasirenka kiekvienas, pasirinkdamas mediko profesiją. Sveikindama profesinės šventės medicinos darbuotojų dienos proga, sakė Panevėžio palaikomojo gydymo ir slaugos ligoninės direktorė Violeta Grigienė. Šios įstaigos medicinos personalas tvirtina, kad iš tiesų vilkėti baltą halatą gali tik tam pašaukti žmonės. Mediko profesija, manau, yra pašaukimas. Tiesiog, jeigu žmogus sutvertas, norintis būti mediku, tai nepriklauso nuo to, ar jis vyras ar moteris, jisai eis ir darys tuos darbus. Nesvarbu, ar tai bus gydytojas, ar bendrosios praktikos slaugytoja, kineziterapeutas, ar kitos specialybės, jas, manau, gali tiek vyras, tiek moteris atlikti, tik tam reikia pašaukimo. Ar sudėtinga, ar lengva? Manau, kad sudėtinga. Sudėtinga visom prasmėm, tiek išsilavinimo prasme, kad įgauti ar ne medicinį išsilavinimą, reikia didelių pastangų, tiek vėliau ir kai jau įsidarbini ir tampi specialistų, dirbti su ligoniais, ypatingai ar ne, tarkim, mūsų ligoniais, su slaugos pacientais, tai yra sudėtingas darbas. Mediko profesija yra sudėtinga specialybė, kur reikia ir pašaukimo, ir ryšto, ir didžiulio noro padėti pacientui. Pasak Panevėžio palaikomojo gydymo ir slaugos ligoninės skyriaus vedėjos, nors medicina dažniausiai renkasi moteris, tai profesija, kuri negali būti skirstoma pagal lytis. Medicinos darbuotojos kaip slaugytojos turbūt tikrai yra specifinė moteriška profesija. Bet kaip gydytoja, labai daug gerų gydytojų mes turime vyrų chirurgų, labai daug puikių gydytojų turime gastroenterologų, neurologų. Ir vidaus lygų, ir šeimos gydytojų. Tačiau, nu ką padarysi, kad pas mus Lietuvoje daugiau moterų, negu vyrų pasirenka šią specialybę. Aš galvoju, bet vis tiek, ar tai būtų moteris ar vyras, kiekvienas pasirinkdamas šią specialybę stipriai pagalvoja. Na, o mediko darbe už vis svarbiausia žmogus, jo sveikata ir gyvybė. Todėl šypsena paciento veide tai didžiulis įvertinimas ir padėka už sunkų ir rūpestingą darbą. Kiekvieną dieną, kai ateini pas pacientą, pats ateini su šypsena pas pacientą ir gauni tą šypseną atgal iš paciento. Ypač ar ne tokio amžiaus kaip aš, ar ne, ateinam pas pacientus, kokie guli mūsų ligoninėje, aš realiai jam tinku į anūkus ir tos močiutės labai džiaugiasi, kai jaunas žmogus pilnas ryšto, pasitikėjimo, noro padėti, ateina su šypsena kiekvieną dieną ir stengiasi dėl jų gerovės, dėl sveikatos, tai iš tikrųjų tas dėkingumas jaučiamas kiekvieną dieną, ne tik tai išeinant pacientams iš ligoninės. Nors mediko profesija viena seniausių, ji keičiasi. Šiandien medikas tai ne tik kūno, bet ir sielos gydytojas, teigia slaugos ligoninės direktorė. Dabartiniai sveikatos sistemai, tai medicinos darbuotojas, galima sakyti, yra ir gydytojas, ir slaugytoja, ir valytoja, ir slaugytojos padėjėja, ir socialinis darbuotojas, ir mama, ir tėtis, ir psichologas, ir globėjas. Žodžiu, žmogus su įvairiapusėm profesijom, su įvairiapusiais gebėjimais, galima sakyti, ramstis atrama, į kurį remiasi ne tik ligonis, ne tik silpnas pasiligojęs žmogus, bet ir jo artimieji. Nes sudėtingam sveikatos priežiūros socialinio sektoriaus teisės aktų labirinte labai dažnai žmonėms susidūrusiems su problema reikalinga kažkokia kelrodė žvaigždė, kuri parodytų, o kur dabar eiti, ką daryti, į ką kreiptis, kokį paslaugų spektrą galima gauti. Slaugos ligoninės vadovė sako, kad senstant visuomeniai ir daugėjant vienišų žmonių, medikai neretai prisima spręsti anaip tol nesusveikata susijusias problemas. Ir nors kartais tą daryti labai sunku, iš pašaukimo dirbantys žmonės pacientų bėdoje nepalieka. Tad anot direktorės labai norėtųsi, kad tiek pacientai, o ypač jų artimieji, suprastų, kokį sudėtingą ir atsakingą darbą dirba personalas, neretai aukodamas savo sveikatą ir laiką, skirtą artimiesiems vardant ligonio gerovės.